Sveiki sugrįžę į mano YouTube kanalą, bei sveiki tie, kas esate pirmą sykį, malonu jūs matyti. Kviečiu prisijungti prie mano kanalo narių, bei taip gauti daugiau video iš karto, bei taip pat padėti mano kanalui augti, tai tikrai kviečiu prisijungti. O šiandien mes tęsime savo series apie faktus, apie tam tikrus dalykus. Na ir aš šiandien galvojau padaryti apie kitokius dalykus, apie faktus, apie kitokį dalyką, bet atsisėdau ir šiaip šitas series yra aš ruošiuosi Get Ready With Me ir mes tos faktus kartu sužinome. Bet aš šiandien atsisėdus ruoštis pastebėjau savo odą, kuri pastaruoju metu man labai pablogėjo. Labai, kaip matote. Tiesiog spuogai visur, kur tik įmanoma. Ir aš esu suaugusi moteris, 27 metų. Ir aš su spuogais kovoju jau nuo 13 metų. Bet kai buvau paauglė, tai buvo labai aiškus paaiškinimas, dažnai paaugliams būna spuogai ir visa kita. Ir tai atrodo normalus dalykas, bet kai suaugus man ta problema nepraėjo. Kai aš praėjau 2 kursus Rokutano arba Akutano, kaip kas sako, ir čia yra stipriausi vaistai nuo aknės ir man tie spuogai vis tiek po tų vienas kursas truko 6 mėnesius, kitas kursas truko, man atrodo, 8 mėnesius ir vis tiek man tie spuogai sugrįždavo. Ir dabar buvo žiemos laikotarpis ir man stebuklingai pasitaisė oda. Buvo labai mažai spuogelių ir visa kita ir aš nežinau dėl ko, kas nutiko, kaip čia taip, nors buvo ir 2 operacijos, narkozės, ir atrodo turėjo tas oda būti ne kažką, nes daug laiko namuose praleidau po operacijų, bet mano oda buvo gera. O dabar, kai pradėjo saulė šviesti, pradėjo šiek tiek šiltėti orai, kažkodėl mano oda pablogėjo. Bet tuo pačiu man atsirado problemų, ginekologinių problemų su cistom, su folikulais, su kiaušidėm. Ir dažniausiai pas moteris hormonai ir padaro tos spuogus ir panašiai. Ir pagalvojau, kad aš norėčiau sužinoti kokį 20 faktų apie spuogus ant suaugusių žmonių ir ką mes galime gal naujo kažką sužinoti ar ką. Ir tuo pačiu šitas video gal bus visom toms moterims, suaugusiam moterims, aišku, ir paaugliai. Jeigu žiūrėsite šitą video taip pat, žinokite, kad tie spuogai jūsų nepadaro blogesniais ar kažką, tiesiog tai yra natūralus dalykas, tiesiog pas vienus yra, pas kitus nėra. Bet ypač aš norėčiau gal suaugusiam moterim duoti tą žinutę, kad taip, mes ir suaugusios galim būti su spuogais tokiais kaip pas paauglius ir tai būna. Tad dabar sužinosime kartu 20 naujų faktų apie spuogus ant suaugusiųjų ir tikiuosi kažką išsinešime iš to video. Svarbiausia, tikiuosi ir man, ir jums duos tą supratimą, kad labai daug veiksnių susiduria ir lemia tuos spuogus ir tiesiog kartais kai kuriem genai ir visa kita duoda tą spuogotumą, aknę ir taip toliau. Tad žiūrime 20 faktų apie spuogus suaugusiems žmonėms. Tad man labai bus sužinoti tai. Pirmas faktas būtų, suaugusių spuogai nėra paauglystės likutis. Daug žmonių mano, kad spuogai sugrįžta iš paauglystės, bet suaugusių spuogai dažnai turi visai kitas priežastis. Hormonų pokyčiai, kaip sakiau, stresas, mityba ar odos priežiūros produktai. Tad stresas tikrai, visi labai girdim apie stresą, kad stresas ir šiaip visokiem dalykam kenkia, bet odai, manau, irgi, nes oda yra didžiausias mūsų organas, tai tikrai gali tai būti. Suaugusioms moterims spuogai pasitaiko dažniau nei vyrams. Šitas, manau, jau ir akivaizdžiai, kaip sakant, matomas dalykas, nes tikrai rečiau pamatysiu suaugusį vyrą su spuogais negu kad moterį. Tai dėl to, kad pas mumis su hormonais visai kitokie dalykai.
Tad tyrimai rodo, kad maždaug 40 procentų moterų nuo 25 iki 40 metų patiria lėtinius spuogus, dažniausiai dėl hormonų svyravimo, pavyzdžiui, prieš menstruacijas ar dėl kontraceptikų. Šitas irgi yra įdomus dalykas, nes dažniausiai, kai suaugusia moterim būna spuogai, ką siūlo ypač ginekologas, tai kontraceptikus, bet ne visom kontraceptikai padeda. Kitom kontraceptikai kaip tik sukelia spuogus. Tačiau yra labai sunkus dalykas manevruoti, kai turi tokią odą. Dažna priežastis – hormoninis disbalansas. Androgenų, pavyzdžiui, testosterono perteklius arba jautrumas jiems gali skatinti riebalų liaukų veiklą ir sukelti uždegiminius spuogus net suaugus. Tai taip, vėl viskas į hormonus krinta ir tą žinojom. Gerai, ketvirtas faktas. Per daug kavos gali pabloginti odos būklę. Manau, labai aktualu visiems šiaip žmonėm, bet moterim ypač, manau, labai mėgėjos mes kavytės esam. Tai didelis kofeino kiekis didina kortizolio streso hormono lygį, kuris gali skatinti riebalų išsiskyrimą odoje ir taip prisidėti prie spuogų atsiradimo. Tai čia ženklas visom mum mėgėjom kavos, kad reiktų mažinti porcijas kavytės. Netinkama kosmetika. Dažna kaltininkė. Produktai žymimi kaip comedogenic, kemšantis poras, gali užblokuoti poras ir sukelti spuogus. Ieškok non-comedogenic ženklinimo. Tas labai gerai. Iš tikrųjų yra keli puslapiai, aš gal uždėsiu net, kur galima pasitikrinti prieš perkant ingredientus ir pažiūrėti, ar jie yra kemšantis poras, ar jie nėra. Nėra jokių odą porų kemšančių ingredientų. Tad tai labai yra aktualu, nes tikrai labai gerai ir ne tik kosmetika, ir, kaip pasakyti, odos skincare, visą tą odos priežiūrą pasitikrinu prieš perkant, ar turi tų poras kemšančių ingredientų ar neturi. Tai tas tikrai aktualu. Tam tikri maisto produktai gali skatinti spuogus. Pienas, greiti angliavandeniai, cukrus, baltos duonos kepiniai ir kai kurie riešutai. Ypač žemės riešutai gali prisidėti prie uždegimų ir riebalų perteklius. Gerai, pirmą sykį girdžiu šitą dalyką apie riešutus. Ta prasme, pienas, angliavandeniai tie, žinoma, girdėta, šiaip apskritai jie nėra labai geri visiems. Bet žemės riešutai, čia gal kažkam, kas labai mėgsta žemės riešutus, bus toks wake up call, kad gal reikia nenaudot. Pirmas girdžiu, tikrai nesu mėgėja, žemės riešutų nėra, kad daug valgyčiau, tai man nelabai, bet tiesiog keista, atrodo, riešutai sveika, lyg ir sako, žemės riešutai gali prisidėti prie uždegimų. Tuomet miego trūkumas, spuogų katalizatorius. Nepakankamas miegas kelia streso hormonų lygį, kuris savo ruožtu sukelia uždegiminius spuogus. Viskas yra stresas, nes kai trūksta miego, mes stresuojam labiau. Todėl 8 faktas tiesiog yra stresas lygu spuogai. Stresas aktyvuoja riebalinės liaukas per nervinę sistemą, o tai dažnai sukelia uždegiminius spuogus smakre, žandikaulio linijoje ir kakle. Streso pas mane nemažai. Kaip jį mažinti, nes, tikrai, visą laiką sako, stresas viskam blogai, bet niekas nepasako, kaip tą stresą mažinti. Tuomet 9 faktas yra spuogai smakro zonoje hormonų signalas. Tai šičia aš žinau, kad man yra dabar nutikę taip. Spuogai apatinėje veido dalyje dažnai siejami su hormoniniais pokyčiais ar kiaušidžių disbalansu, pavyzdžiui, PCOS sindromu. Tai policistinių kiaušidžių sindromu, kurį aš turiu, sužinojau jau 100%, tai man dabar reikės susitvarkyti su tuo dalyku. Dabar mėginama yra tvarkytis labiau tokiais natūraliais dalykais. Jeigu nepadės, teks grįžti prie kontraceptikų, kurių labai nelaukiu, bet sunku, kai taip aiškiai pasimato ant odos. Gerai, žiūrime toliau. Telefonas gali sukelti mechaninius spuogus.
Ilgai laikant telefono prie veido, prakaitas plus bakterijos plus spaudimas uždegiminiai spuogai žando ar smilkinio srityje. Ok, čia suprantu, pavyzdžiui, jeigu jūsų darbas yra susijęs su tom, kad jūs turite dažnai kalbėti telefonu, ta prasme, ar registratūroje kažkur, ar dar kažką. Tikrai įdomus toks dalykėlis, jeigu, tarkim, jūsų viena pusė, kur naudojate telefoną, beria. Tai labai geras dalykas būtų turėti dezinfekcinį kažkokį ir vis valyti, gal sumažėtų spuogai. Tai pamąstant tiem, kas, pavyzdžiui, tikrai dažnai tai daro. Aš, pavyzdžiui, esu išvis įpratus, ypač jeigu namuose, tai visat garsia kalbėti, kad nereiktų net dėti telefoną čia. Kad irgi mažiau to dalyko, nes šitą esu jau girdėjusi. 11 faktą taip pat be galo esu girdėjusi daug kartų, tai irgi tai darau. Pagalvės užvalkalai, bakterijų židinys. Tai riebalai, makiažo likučiai, prakaitas kaupiasi ant pagalvių, todėl rekomenduoja jas keisti kas 2-3 dienas. Taip dažnai. Nes viskas, ir įsivaizduokit, jeigu dar kažką į plaukus dedatės ir jeigu plaukų neuždengiant naktį, viskas ant tos pagalvės lieka. Ir jūs miegat, trinate savo žandus, savo viską į tą pagalvę ir kaip tos bakterijos nesikaups ten ir neusties ant veido. Tai pamąstymas, kas nežinojate, tuomet makiažo valymas būtinas. Čia yra, kaip sakant, atrodo mums visiems žinomas dalykas, bet tikrai esu sutikusi žmonių, kurie yra pasakę, kad nesivalo makiažo. Taip kaip reiktų. Tai jo, tikrai būna tokių žmonių, tai žinokite, kad būtina makiažą valyti. Net lengvas BB kremas turi būti kruopščiai nuvalytas. Kitaip užkemša porą, skatina bakterijų dauginimąsi. Tai jo. Bet dar yra nutikęs dalykas, kad esu sutikusi žmogų, kuris man pasakė, kad nenusivalo makiažo prieš einant miegoti, nusivalo ryte ir oda to žmogus buvo tobula. Tai dar tik vienas parodymas, kad kartais tiesiog genai nuo genų priklauso. Kitiem tiesiog tie spuogai daryktų, ką nori, neatsiras. Tai būna ir taip. Dažnas veido šveitimas ne visada naudingas. Irgi žinomas turbūt daugam dalykas, bet per dažnas šveitimas dirgina odą ir skatina dar didesnį riebalų išsiskyrimą, o tai gali pabloginti spuogus. Tai čia yra irgi tas, kaip ir su mūsų oda, jeigu mes labai dažnai eitume į dušą, mes taip išdžiovintume ją, kad būtų labai blogai. Tai ne vis laiką tas perdinimas valymas atrodo norisi valytis, nes ypač jeigu riebi oda atrodo norisi valytis, bet tai nėra gerai mūsų odai. Tad tikrai verta pagalvoti, gal per daug mes tą savo odą valom. Tai čia tiem, kas mėgėjai labai dažnai plauti odą. Gerai, 14 faktas šiek tiek jau man aktualus labiau. Kai kurie vaistai sukelia spuogus. Antidepresantai, kortikosteroidai, ličio preparatai ir net kai kurie vitaminai, pavyzdžiui, vitaminas B12, gali išprovokuoti aknį. Nesu girdėjusi iki dabar, kad antidepresantai sukelia aknę. Tai įdomus dalykas, verta gal pasidomėti apie kokius vartojate antidepresantus ir panašiai, ir jie turi tokių savybių. Tai jo, įdomiai. Odos drėkinimas būtinas net riebiai odai. Čia irgi labai tas svarbu suprasti, nes aš kol buvau jaunesnė, tai nesuprasdavau to, kaip tu gali dar ten drėkinti tą odą, kai jinai tokia riebė, bet kai, kaip sakant, baigiau kosmetologiją, tai privalėjau tai suprasti, kad tiesiog visiems odos tipams reikia drėkinimo. Tai dehidrotoda oda gamina dar daugiau riebalų, todėl tinkamas drėkiklis padeda kontroliuoti spuogus. Tai būtina drėkinti į riebią odą. Saulė trumpam pagerina, bet vėliau pablogina. Tas labai aktualu, kadangi artėja vasara, tai dažnai sako, nueisiu, atsigulsiu, pagulėsiu, išdžiovins man tuos spuogus ir viskas bus liuks. Tai taip nėra gerai. Nors saulė gali džiovinti spuogus, ilgalaikis UV spindulių poveikis skatina uždegimą ir gali bloginti bendrą odos būklę. Tad ne variantas yra padžiovinti spuogų. Suaugusių spuogai dažnai giluminiai, cistiniai. Tas tai 100%, nes aš kai buvau paauglė, man labiau tie spuogai buvo tokie, kaip sakant, tie balti. Ir kai pradėjau jau
šiek tiek augti ir jau 18-19 prasidėjo jau tie cistiniai, kur jie po odą, jie skaudus ir skirtingi nei paaugliams, suaugusius spuogai dažnai būna gilus, skaudus, lėčiau gyja, palikdami randelius. Tai jo. Genetika svarbi. Jei tavo tėvai ar seneliai kentėjo nuo spuogų suaugę, yra didelė tikimybė, kad ir tau tai pasikartos, tai susijęs su genetiniu jautrumu. Per daug priežiūros taip pat gali kenkti. Naudojant per daug rūgščių, antibakterinių priemonių ar gydomųjų tepalų, oda perdega, sudirgsta ir reaguoja dar didesniu uždegimu. Tai irgi, tai būna, kad pamėginsiu tą, pamėginsiu aną, pamėginsiu trečią, ketvirtą, penktą, tai oda tokia pasimetusi tada ir jinai tik tais dar pablogėja. Tai dažniausiai geriau tą vieną rutiną naudoti, nepridėti per daug visko, nes tikrai nėra geriau. Ir spuogai suaugus gydomi dermatologo, o ne tik kosmetologo. Jei spuogai kartojasi ar stiprėja, tai ne kosmetinė problema, o dermatologinis ir dažnai hormoninis sutrikimas, kurį reikia gydyti individualiai. Tad jo. Gal ir pabaigčiau su tuo, kad tikrai nereikia bijoti dermatologo, tikrai gerai apsilankyti pas jį ir gauti, kaip sakant, atsaką. Aišku, iš savo patirties galiu pasakyti, kad sunku surasti gerą dermatologą, kuris tikrai domėtųsi ir tikrai suprastų, nes pastarasis mano dermatologo vizitas buvo toks. Užėjau į kabinetą ir jinai man pasakė, pažiūrėjo į lapą, pamatė, kiek man metų ir sako, kontraceptikai, ate. Tai liūdna tiesiog, kad, kaip sakant, duoda tau vieną atsaką ir viskas, daugiau nieko kito nepadeda. Aš, bet sakau, būna ir kitokių dermatologų, būna gerų. Bet esmė yra tokia, kad mes visi skirtingi. Vieniem duoda lygią odą, vieniem duoda spuoguotą odą, kitiem duoda labai sausą odą, kitiems duoda labai riebaluotą odą. Visokių tų dalykų yra. Vieniem būna egzemos, dar kitokie dalykai. Ir gal šitą video, kadangi vis tiek atsisėdau filmuoti lyg ir su makiažu video ir daryti kitokį faktų video, bet prisėdau ir padariau tokį, tai aš norėčiau palikti šitą video su žinute tokia, kad sakau, prašau, neleiskit jūsų odai jūsų stabdyti ir negalvokite, kad jūs kažkom blogesnė ir visa kita. Tikrai žinau, kad kartais atsibundi, pasižiūri ir tikrai nuliūsti, kai pamatai, kad pablogėjo situacija, bet čia tik oda. Ir tikrai viską galima daryti su tokia oda. Tai neturėtų stabdyti jūsų kaip žmogaus, nes pastau, kad taip yra. Ir aš sėdžiu prieš kamerą dabar ir jūs mane matote ir matote, kad pas mane yra. Ir aš galėčiau nesifilmuoti gal iki tol, kol man pagerės ar panašiai, bet jeigu aš leidžiau šitam dalykui mane stabdyti, tai būtų labai negerai, nes tuomet aš leisčiau kaip ir tokiai problemai mane žeminti, skriausti ir neleisti man gyventi savo gyvenimą. Ne, toliau gyveni, eini ir tikėsi, kad kada nors atrasi kažką, kas padės, o jeigu neatrasi, vadinasi, taip jau yra. Tai tiesiog norėčiau visus paskatinti, kad nepasiduokite ir viskas su jumis gerai. Kad ir spuogų turite, kad ir kažką kitą turite, apgamų, dar kažką. Viskas su jumis gerai ir mylėkite save tokie, kokie esate. Bet taip pat nepamirškite ir gydytis, nes tas irgi reikalinga, nes kartais gal jums tie spuogai signalizuoja kažkokį kitą problemą jūsų kūne, kurios dar jūs nežinot, nematot, bet reiktų išsiaiškinti. Tad moterims ypač ginekologas, dermatologas, būtinai apsilankyti. Šiaip labai gerai pasidaryti bendrą kraujo tyrimą, jeigu iš niekur, pavyzdžiui, atsiranda spuogai. Tad tikrai su tokia žinute norėčiau jums palikti šitą video. Tad jeigu patiko šitas faktų video, būtinai palaikinkit, pasubscribinkit ir paspauskite tą varpelį, kad niekad nepraleisimėt mano video. Man labai padeda, kai jūs man pasubscribinat, tad tikrai padarykit tai. Taip pat ekstra ačiū mano kanalo nariams, tikrai labai malonu, kad taip mane remiate. Pasiekite mane Instagrame bei TikTok'e, ten visat jūsų laukiu. O dabar iki kito video.